Sveiki, mano brangieji, sveiki, mėlyjeji, dėkui, kad esate čia dabar kartu su manimi. Šiandien žiūrėsime, ką jums reikia išgirsti. Tai kokia yra jūsų situacija čia ir dabar ir kas vyksta pas jūs. Apie ką visas šitas esamasis laikas čia ir dabar, ką jums reikia išgirsti. Ką jums reikia išgirsti. Na ką, žiūrime, kas yra čia ir dabar. Kai kuriems iš jūsų atėjo laikas, kada jūs supratote, kad sunkus darbas jūs niekur nenuveda, kad jūs galite labai daug įdėti savo pastangų ir indėlio, bet niekur jūs su tuo nenueinate. Tik tai einate į kažkokias vidinės vizijas, kurios kaip ir neišsipildo, o atvirkščiai. Kažkur tai atsiduriame tik tai tose svajonių toje stadijoje, bet niekur neiname, o svajojame labai daug, svajonės didelės. Kai kuriems iš jūsų atėjo laikas, kada jūs būsite pakeltas pareigose, arba jums reikia prašyti daugiau atsakomybės darbe ir pačiam eiti karjeros laiptais į viršų. Kad šiuo metu yra koncentracija į karjerą, į profesinę veiklą, į ten, kur yra pinigai, kur yra uždarbis. Kam reikia padėti savo labai tvirtus pagrindus, kad tai, ką mes galvojame dabar, kad eitų į išsipildymą. Ką jūs nusprendėte savo karjeroje, savo darbe, savo darbinėje veikloje, bet dabar jūs turite įdėti labai daug pastangų, bet būtent šiuo metu, nes į tą kelią, į kurį jūs atsistojate dabar, jisai jūs ves ateityje, jisai ves ten, kur jūs norite eiti. Reiškia, jūs pasidedate savo labai tvirtus pagrindus savo darbo vietoje. Taip pat, ką jums reikia dabar išgirsti, kad žinote, reikia pradėti svajoti arba nebijoti svajoti. Tai reiškia, kad jeigu yra svajonė, yra ir jos išsipildymas. Tas, kas jums nėra lemta, taip, jūs net nesvajosite apie tai. Kad jeigu, supraskite vieną, kad yra aišku utopinės svajonės, tai ir mes žinome, jeigu mes esame sveiko proto žmonės, blaivaus proto, mes suprantame, kad svajoti reikia irgi realistiškai, taip? Jeigu mes šiandieną neužsidirbame bent jau 400 eurų į mėnesį, ar kiek ten bebūtų, svajoti, kad mes kitą mėnesį užsidirbsime 15 tūkstančių eurų į mėnesį, tai yra kaip ir utopija, taip? Bet Čeko Korto sako, kad kada jūs turite viziją savo gyvenime, kada jūs turite svajonę, yra jos ir išsipildymas. Kai kuriem kalba eina apie tai, kad kaip tik reikia prabusti iš savo svajonių. Gal jūs užsisvajojote ir niekaip negalite, žinote, veikti. Tai yra daugiau tik tai noriu to, noriu no, noriu kito. Ir gavusi jau kaip toks blogas įprotis, kad pasitenkinu tik tai svajonėmis. Tai irgi prie nieko gero nepriveda. Jūsų svajonės turi būti įkvėpimas veikti. Va, ką noriu pasakyti. Tai kai kuriems jūsų svajonės taps įkvėpimas veikti. Ir aš moteris, kažkieno tarpe būtent moteris, kuri kiša jums koją. Jums nelinki gero. Tai gali būti darbo aplinkoje. Karalienė kardų tai yra moteris, kuri yra racionali, griežta savo nusistatymuose. Ir sunku suprasti, tokia moterį yra, jeigu jinai nori, jinai jums duos apie save žinoti, kas jinai tokia yra. Bet dažniausiai jos kaukė yra dalykinė, jinai visą laiką šneka dalykiškai labai. Ir niekada jinai neparodys jums savo jausmų, ką jinai iš tikrųjų apie jūs jaučia, ką jinai jums jaučia. Tai va tokia moteris. Jinai gali būti gimusi po oro ženklo, vandenės svarstyklės arba dvynys. Patinai gali jums linkėti blogio. Ir atsimintai, aš sakau, pradžioje sakiau, kad nėra priešų, yra mokytojai. Patinai yra jūsų mokytoja, bet kaip žinot, yra juodasis magas, tai jinai tas yra
juodasis mokytojas, kur per skausmus, per kažkokias netektis jūs išmoksite gyvenimo pamoką. Tai tokia moteris yra jūsų aplinkoje ir kortos sako, kad turėkite omeny, kad su tokiu žmogum reikia atsargiai šnekėtis, neišduoti savo paslapčių, neišduoti savo planų, savo svajonių, jokių būdų. Ypatingai, kas liečia jūsų karjerą, ypatingai, kas liečia jūsų darbą. Geriau prikasti liežuvį ir nutilėti. Ir daryti. Nesvajoti, nešnekėti, nepasakoti apie savo svajones, o tiesiog veikti ir daryti. Tai tiek būtų apie tai. O dabar, kaip tai veikia jūs? Žiūrime, kaip tai veikia jūs? Tai veikia jūs. O veikia jūs taip, kad jūs žinote, kad aplinka jums meluoja, jūs žinote, kad aplinka nesako jums tiesos, kad jūsų aplinkoje yra labai daug melų ir paslapčių, kad yra labai daug išdavysčių ir tik tai tiek sunku tai pripažinti, nes kažkokia yra ir iš to nauda. Jūs iš aplinkos gaunate tiek neigiamo, tiek ir teigiamo dalyko. Ir dėl to labai sunku pripažinti, kas yra neigiamo, nes tada reikia daryti kažkokias išvadas, tada reikia daryti kažkokius veiksmus atitinkamai, priimti kažkokius sprendimus. Ir šiuo metu jūs esate tokioj, bet vėlgi čia antra korta, kur užsimerkęs kaip miego stadijoje, kada jūs arba nenorite, arba neturite drąsos pažiūrėti tiesai į akis. Ir pasirenkate geriau nematyti, o būti taip užliuliuotas, gyvenimu užliuliuotas įvykių ir galvoti, kad viskas yra gražu ir gera ir rožėm klotas kelias. Bet atsiminkite, kad rožėm klotas kelias turi savo spyglius ir vat ant tų spyglių jūs pakol kas nenorite stotis, nenorite atverti tiesai akių. Taip pat, kaip dar, tai sutrumpintai, jūs aplinko užliuliavusi, užmigdžiusi, jūs per daug komfortiškas kažkuria prasme ten, kur jūs esate. Ir taip pat dar priedo pasakysiu, kad žmonės, kurie yra jūsų aplinkoje, jie nėra jūsų bendraminčiai, jie yra kaip vos ne iš kitos planetos žmonės, kur, nu, vat bendros kalbos, jeigu tikrai širdingai pašnekėti, nėra ir su kuo, arba nuo širdžiai, taip, atsiverti ir pašnekėti iš širdies. Tai tokių aplinkoje žmonių gal yra vienas, gal, ir tai gali dažniausiai būti, man rodo, kad kačiukas, šuniukas, reiškia jūsų gyvūnas, kas turi gyvūnų namuose, tai yra jūsų gyvūnas, su kuriuo jūs tikrai galite, nu, taip žinote, būti savimi, būti nuoširdus, parodyti savo meilę, savo jausmus. O kas liečia žmonės, jie jums truputį tokie kaip, nu, ufonautai. Kaip žmonės, su kuriais sunkiai surandate bendrą kalbą. Tai geriau jūs geriau užmiegate, geriau užsimerkite ir vaidinate, prisitaikote prie jų ir vaidinate tuo, ko jūs nesate. Dabar, kaip dar įveikia jūs tas vat poveikis, taip, dabartinių įvykių. Vien rodo darbo kortą. Ir rodo, kad kažkas kaip jūs valgo gyvą. Ima iš jūsų energiją, ima iš jūsų laiką, ima iš jūsų tai, ką jūs pasiruošęs duoti ar ko nepasiruošęs duoti. Jūs net pats to nesuvokite. Tai čia yra tokia neigiama pusė. Kažkam tai labai naudingas, toks gardus kasnelis. Gal jūs žmogus turite talentus ten, kur jūs esate toje vietoje. Gal jūs esate labai sumanus ar protingas žmogus, blaiviai mastote. Gali būti taip. Ir kažkam tai yra labai paranku jūs turėti, tokį kaip gardų kasnelį. Bet iš kitos pusės, būti tokio žmogaus aplinkoje, jūs per skausmus, per transformacijas einate į naują suvokimą apie gyvenimą, į naują sąmoningumą, į platesnį sąmoningumą, kas yra gyvenimas, kas yra žmonės ir kaip veikia visa tai, kaip veikia gyvenimas, kas yra žmogiška prigimtis. Tai va, turėkite omeny, kad
jūs vėl ir vėl susipažįstate iš naujo, kas yra žmogus. Ir kada tu esi pozicijoje išnaudoti žmonės, taip, kartais žmogus nevalingai tiesiog naudosi savo tą poziciją. Jeigu jisai būtų kitoje pozicijoje, jis neturėtų tos galimybės ir neparodytų, jis net pats kartais žmogus nežino, ką jisai sugeba. Tai va, tai jums reikia tą pamatyti, jums reikia tą praeiti. Yra dabar ta transformacija vyksta, neviliuojasi jūsų ego, išdidumas, arogantiškumas gal, taip? Bet kažkokia yra šešėlinė jūsų pusė, kur tas žmogus, jisai sutrypia, sumina, jis nekreipia į tai dėmesio, jisai kaip parodo, kad ypač jūsų šitas išdidumas arba tas pasitikėjimas savimi yra niekas jam. Ir per tai jūs turite transformuotis ir suprasti, kad ne taip jūs norite pateikti save aplinkai ir pasauliui. Ne per tai, ne per gal, ne per išdidumą, ne per egoistiškumą, ne per tokį puikavimąsi, ne per tai. Bet per kitus dalykus. Bet čia kiekvienam asmeniškai, čia jums suprasti, per ką jūs norite, kaip jūs norite save pateikti ateityje kitiems aplinkai. Dabar, kaip dar jūs esate veikiami, tai yra šiaip tai jūs esate nepasitenkinimo būsenoje. Nei jūs aplinka patenkina, nei tai, kaip jūs elgiatės aplinkoje. Jūs nepatenkina, nei kaip su jumis elgiamasi, jūs nepatenkina ir toks yra vat, kažkoks 100% nepasitenkinimas. Nors yra labai daug vidinės potencijos ir jūs žinote tai savo širdies gilumoje, kad jūs turite vidinės potencijos. Bet po kol kas jūs žinote, kad jūs nesate toje aplinkoje, kur jūs galite pasireikšti 100%. Tai būtų apie tie. Dabar, ar yra šiuo metu realistiškos kliūtis? Žiūrime, ar yra pas jūs realistiškos kliūtis? Ar yra pas jūs kliūtis šiuo metu? Yra žinių stoka, kuriems yra kliūtis? Arba per daug žinių? Arba jūs super toksai intelektualas žmogus, kuris visą laiką žinote, kaip kas turi būti pasakyta, padaryta, kaip kas turi elgtis, jūs žinote psichologiją, jūs žinote dvasinius dalykus, jūs žinote biznį, jūs viską žinote, taip? Jūs prisigaudęs iš labai daug šaltinių, visokių žinių ir jūsų galva yra pilna informacijos, kurią jūs pateikite. Bet tai gali būti eiti kaip kliūtis, man sako. Ne kaip pliusas, bet kaip minusas, taip? Kada jūs visur sakote savo nuomonę, arba tai kuriems iš jūsų atvirkščiai, žinių stoka yra kliūtis. Bet jūs tik tai klausotės, jūs tik tai absorbuojate, tas tą pasakį jūs priimate, bet kadangi nėra tenais viduje, į kokį stalčių dėti tas žinias, taip, reiškia, nėra to pagrindo pirminio. Ir jūs, reiškia, tokį chaosą darote galvoje, kad visos tos žinios iš skirtingų šaltinių, jos yra jūsų galvoje išdėstytos chaotiškai ir jūs galite traukti jas pats nežinodamas, kas yra tiesa, o kas ne. Jums, kas yra tiesa, tai yra žinios nepatvirtintos praktika, tai yra tik tai teorija, tokios teoriškos žinios. Aš girdėjau, aš žinau, aš skaičiau, bet gyvenime aš nepatikrinęs esu tų žinių ir dėl to aš iš tikrųjų nežinau, ar aš tikrai žinau, bet aš apsimetu, kad aš žinau. Tai va, tai yra kaip kliūtis, nes iš šalies geriau matosi, mums atrodo, kad mes čianais pasirodysime protingesni už kitus, taip, bet tai gali tik tai mums taip atrodyti, o kitas žmogus sako, žinote, nu jisai, arba galvoja, kad, nu, šnekėk, bet aš matau, kad tu nežinai. Tai va, tai yra viena iš kliūčių. Kita kliūtis yra arba jūs kažkas tai veda ne ten, kur jūs turėtumėte
eiti gyvenime, arba jūs kažką tai vedate paskui save, nežinodamas pats, ar tiem žmonėms reikia ten būti, kur jūs vedate. Tai kalba eina apie kažkokį žmogų, kuris yra pozicijoje vesti kitus žmonės paskui save. Tai gali būti jūsų darbdavys, jūsų menedžeris, jūsų vadybininkas, taip pat gali būti ir jūs kažkas, žmogus, kuriuo jūs sekate, kaip žvaigždės jūsų gyvenime. Ir gal tai yra jų kelias, bet ar yra tai jūsų kelias? Ir čia sako, čia yra jums kliūtis, kad jūs pasirenkate kito žmogaus pramintą ar kitų žmonių pramintą kelią ir einate tuo keliu. Bet tai gali būti ne jūsų visiškai likimas, ne jums tai skirta. Tai jeigu jie nuėjo ir pasiekė tenai sėkmę, tai nereiškia, kad tai yra jūsų kelias, tai yra ten jūsų sėkmė. Kame dar yra kliūtis? Čia yra kunigaikštis kardų mums rodo, kad žmogus yra labai ekspresyvus, jis reiškia, ką jis galvoja, ką jis šiuo metu, šią sekundę, kuo jis tiki. Ir jis veda žmonės paskui save, bet kitą sekundę ar kitą dieną jis jau kitaip galvos ir jau kita kryptimi ves. Ir čia va tiesiog dvi kortos, taip, kur sako, kad ten, kur jūs einate, ne jūsų protas, jeigu taip įsigilinti, nepriima to kelio, ne jūsų širdis nepriima to kelio. Reiškia, ir jausmai, ir protas priešiškai nusiteikia ten, kur jūs save vedate, ten, kur jūs einate. Tai yra tame kliūtis, nes jūs kaip nusukote nuo savo kelio gyvenime. Tai reikia jums vėl sugrįžti atgal. Jums reikia pažiūrėti, ar tikrai tie žmonės, kurie jūs veda, ar jie žino, kas jums yra geriausiai, ar jūs pat žinote, kas jums yra geriausiai, taip? Nes kartais, kai sekame kitus ir tie žmonės klysta, tai kadangi tai yra jų vizija, tai yra ir jų pamokos, ar mums reikia mokintis iš kitų pamokų, ar iš jų pamokų mes kažką tai išmoksime, tai yra kitas klausimas, nes tai yra jų pamoka. O mūsų gal pamoka nesekti jais. Taip? Tai yra arba taip. Dabar kiek jūs esate save įvertinęs? Kokia jūs yra savivertė šiuo metu? Kokia yra jūsų savivertė? Savivertė. Jūs šiuo metu linkęs galvoti, kad galite daryti keletą darbų vienu metu, keletą veiklų ir kad jūs viską įveiksite. Savivertė pas jūs yra aukšta šiuo metu, kai kuriems iš jūsų taip, kai kurie iš jūsų galvoja, kad viską reikia paimti knygą į rankas ir pasimokinti. Kad reikia, kad gauti naują darbą, jums visgi ir trūksta žinių. Bet vėlgi, nematau, kad tai būtų bloga savivertė. Kiti galvoja, kad yra kažkokia globa iš viršaus ir kad jeigu jūs ir nepasitikite savimi 100%, bet jūs jaučiate kažkokį palaikymą iš viršaus, kad kažkas jūs palaiko, kažkas jūs veda, jūs nežinote kas, bet kažkoks vidinis balsas sako jums, kad viskas gerai, kur jūs einate, viskas gerai. Jūs galite daug gyvenime daryti dalykų, bet to vieno tikro jūs nežinote ko. Kas iš tikrųjų jūs pamalonintų 100%, kas iš tikrųjų yra 100% jums skirta. Tai kaip kai kurie iš jūsų prašo aukščiausiųjų, gal per savo maldą, per, aš nežinau, kaip jūs prašote aukščiausių savo angelų, dvasinių mokytojų, kad jums parodytų kelią. Jūs nesijaučiate, kad jūs galite pats ant tiek pasitikėti savimi, kad pats nuspręsti, kas jums geriausiai. Jums atrodo, kad kiti, ar tai būtų matomos būtybės, ar nematomos esybės, bet kad kiti žino geriau už jūs. Ne jūs pat žinote geriau už save, bet kiti žino geriau už jūs. Tai va tas pas jūs, pas kai kuriuos gali būti. O kai kurie atvirkščiai galvoja, kad jie viską gali.
kad jūs galite tą ir tą ir tą ir tą. Ir jūs galite daug dalykų, bet ką konkrečiai vieno jūs nežinote. Bet kiti jaučia labai savo, kad jie esą, turite daug sugebėjimų, va. Kaip talentingas esate žmogus. O sakau, o kitiems jūs galvojate, kad, nu, reikia man pasimokinti visgi, aš nesu toks tvirtas, ar tą, ką darau, ar tą, ką noriu daryti, aš nesu toks tvirtas savyje. Ir man reikia čionai žinių papildomų. Dabar žiūrime, kas šiuo metu gyvenime, kas šiuo metu turite gyvenime pakeisti? Artimiausiu metu, ką jūs turite pakeisti? Jūs turite pakeisti. Jūs turite savo leisti gyvenime turėti, žinote, daugiau malonumo. Jūs esate atsakingas ir rimtai nusiteikęs. Ir jums atrodo, kad tas rimtumas jūs atves į rimtus gerus dalykus. Bet kortas sako, kad ką jums reikia pakeisti, jums reikia atvirkščiai turėti malonumo. Ir tai jūs atves ten, kur jums bus tinkamiausia vieta. Ir džiaugsma per tai, kad jūs priimate, nu, kad jūs galite atsipalaiduoti kažkame tai. Taip pat reikia surasti tą vietą, kur jūs galite atsipalaiduoti. Ir per tą atsipalaidavimą, va tada ir šitas aplinka, ta energetika pas jūs, jinai gaunasi tokia lengvesnė. Taip, va toks kaip ateina toks gaivus oras į jūsų aurą. Ir jūsų aplinka pasidaro netokia tanki. Bet jeigu buvo debesis pilni lietaus, jie sunkus tokie, vat rimti, mes atsakingi už save, už savo tėvus, kiti, matau, gali būti atsakingi, jūs galite už daug ką jaustis atsakingas, kad jūs galvojate, kad jeigu jūs būsite super, super rimtas, tai tada jūsų partneris irgi paims iš jūsų pavyzdį ir bus super rimtas, arba jūsų, nežinau, vaikai. Tada bus tokie labai, ims iš jūsų tą gerą pavyzdį rimto žmogaus ir jie irgi elgsis teisingai. Taip ir ne. Kartais, kada mes matome super rimtą žmogų šalia, tai, žinote, mes susidedame tą kaukę, žmonės susideda tą kaukę prie jūsų, kur jie kalba labai rimtom temom. Bet tą minutę, kai tik tai jie jums pasako viso gero ir jie nueina pas tos, kurie yra džiaugsmingi, linksmi, ir jie visiškai kitom spalvom atsiveria. Ir jie tada per juoką, per lengvumą, jiems kyla idėjos, kažkokios ateina naujos mintis, naujas įkvėpimas. Ir žmogus taip, jisai gauna tokio lengvumo. Ir tas lengvumas, jisai kaip dauginasi. Ir tada mes, kada einame lengvai per gyvenimą, mums ateina lengvai to, ko mes siekiame. Ateina žmonės, kurie irgi lengvai nusiteikia. Ir viskas vyksta lengva forma, rimti dalykai. Reiškia, mes pasiekėme vis vieną, ko mes norime, tik tai lengvai. Reiškia, ir tos kliūtės kažkokios irgi papildomos, nereikalingos kliūtės, jos kaip pačios pasitraukia. Tai va, kas dar yra, ką dar šį reikia pakeisti? Reikia nustoti dominuoti, va tokia dominuojančia, kad aš kontroliuoju, aš viską pats sukontroliuosiu, aš surežisuosiu, čia mano filmas, aš režisierius, aš pastatysiu visus ant kojų, aš duosiu visiems scenarijų, aš duosiu visiems tekstus ir jūs šnekėkite su manim tik tai tokiu tonu, tik tai taip, jūs prašau su manim taip nesirgti, o taip elgtis, va tas ta, kaip turi būti, ką aš turiu daryti, kaip jūs turite daryti, va šitą reikia jums pakeisti. Va vėl einame prie to lengvumo. Lengvai leisti kitam būti tuo, ko jis yra. Ir jūs tada irgi galite būti tuo, ko jūs esate. Jums nereikia irgi kažkokio visą laiką, žinote, įeiti tą tokį, žinote, kaip tas yra naro kostiumas, kuris labai labai aptempęs smarkiai mus, taip? Ir toks ten plyšio nėra, kad būtų, kad neįeina oro.
Bet tokį užsidėti rimtą, rimto žmogaus kostiumą yra gana sunku kvepuoti, sunku gyventi, sunku veikti, sunku būti kitu. Ir jeigu nuotaika ir keičiasi, ir dabar kaip mes pasirodysime kitaip, negu mus pripratę matyti. Ir tada netgi žmonės pripranta prie to jūsų įvaizdžio tokio ir iš tikrųjų jie sunkiai tada priima jūs. Tai įneškite tokio lengvumo. Iš kitos pusės kitiems gali būti kažkas ant jūsų joja. Kažkas iš jūsų sunkia energija. Kažkas iš jūsų atima jūsų resursus. Dominuoja. Reiškia, sako, ką jums daryti ir ko nedaryti. Tai vieniem taip, o kitiem kitaip. Taip. Jeigu jūs tas, kuris dominuojate, tai jau girdėjote, ką aš turėjau pasakyti apie tai. Bet jeigu jūs tas esate, kuriuo dominuoja, bet jisai sėdi, taip, žmogus, reiškia, jisai su tokio kaip ale vienuolio kostiumu ir skaito. Jūs galvojate, kad kitas žmogus turi daugiau žinių už jūs. Jisai daugiau supranta, jisai daugiau žino. Ir taip tegul jisai pasako, ką jums daryti, nes jisai jau tikrai žino daugiau. O kur tas sako, ne, keiskite tą. Jūs pat žinote, ko jums reikia ir ką jums daryti. Neleiskite kitiems jums sakyti, kas jums geriau. Jūs pat žinote, kas jums geriau. Niekas nelys į jūsų vidų. Tik tai jūs pats galite žinoti, kas jums yra geriau, o kas ne. Nuspręskite už save. Priimkite atsakomybę už savo gerovę pats. Darykite sprendimus pats. Pats sau duokite atsakymą. Paklauskite savęs. Yra 48 valandų taisyklė. Jeigu jums reikia sužinoti atsakymą, jūs pasakote visatai. Aš turiu tokį klausimą. Prašau 48 valandų laikotarpį man duoti atsakymą. Ir būkite tada atidus, atsakymas ateis. Dabar, ką reikia jums keisti dar? Priimkite pagalbą iš kitų. Tiek pats duokite pagalbą, tiek priimkite pagalbą iš kitų. Nes dėkingumas tai yra gera savybė. Yra, jeigu jūs turite kam padėkoti, tai viskas tvarko. Jūs reiškia, jūsų aplinkoje yra draugiškų žmonių. Jeigu jūsų aplinkoje yra draugiškų žmonių, reiškia, jūs pats esate draugiškas. Nebijokite padėti kitiems ir nebijokite, kai jums padeda. Priimkite tai su didžiausiu, nu, kaip sakiau, pasakykite ačiū, atsidėkokite. Viskas tvarko, mes bendradarbiaujame čionais, mes esame tikrai pakeleiviai šitame gyvenime. Mūsų sielos atėjo visos kartu, būtent pragyventi šitą laikotarpį, nebereikalo, bendradarbiauti, mes turime dalintis informaciją, mes turime dalintis žiniomis, padėti vienas kitam. Ir kortas sako, pasikeiskite, priimkite pagalbą ir patys padėkite, atsipalaiduokite, įgaukite lengvumo. Žiūrėkite gyvenimą lengvai ir gyvenimas taps lengvesniu. Aš to ir baigsiu tada šitą skaitimą, aš linkiu jums viso pačio geriausio. Pagalvokite dar kartelį, primenu, apie kur jūs jaučiatės, kad jūs esate auka ir bandykite surasti atsakymą savyje, kur yra pasėtas tas aukos grūdas, kokiuose santykiuose, jums reikia išeiti iš aukos pozicijos, išeikite iš jos. Tai tiek. Mano mėlyjei, brangiai, iki pačio maloniausio, iki kito karto. Ate, čiau.